Tai sveiki gyvi, mėly mano žiūrovai ir sveiki dar kartą užsukę iš YouTube kanalą, dėl ko man yra be galo smagu. Tai jeigu praeitam video buvom visi švarūs pasipuošę įsipustę, tai tenka grįžti į realybę, kuri vadinama yra garažu. Viskas matosi, žodžiu, galva riebaluota, visas sutrinas purvinas, nes turim realiai pagal mano norus, svajonės mėnesį laiko, jau gal net nepilnai, kad mašina būtų paruošta. Gal ir pradėsim nuo to, kad maždaug papasakosiu, kuo mes šitą žiemą gyvenom, kokia dabar yra situacija, kiek visko reikia daug padaryti. Jeigu aš galvojau, kad šiais metais bus viskas ryškiai paprasčiau, nes praeitais metais vėlavau ir dariau daugiau darbų, tai dėja. Tai iš esmės mano mašinos detalės tai yra pažertos absoliučiai visur. Čia turim Magnės kompaktą, čia turim mano mašiną su Skučo kapotu. Taip yra todėl, nes Skučas perleido šitą bodykitą, kas man labai pagelbėjo. Ačiū Skučui. Ir mano mašina šiai dienai atrodo taip. Nėra fenderių, nėra buferio, dėl kapoto nieks neaišku, ant stogo dalys, čia daug visokių nesąmonių. Čia žodžiu irgi visokių klausimų, klaustukų, minimalių damidžų, ratai visokie sutrinė, sparnai sulankstyti. Salone nieko naujo, nieko labai naujo ir nepadarysim, tik tai kelias minimalias smulkmenas. Galo nėra išvis, tai šiuo metu visas bodys yra nuimtas, nes buvo dabaigtas. Ten turim kalną lempų, arba gal tiksliau lempų likučių. Ir mašina, žodžiu, yra tokioje vat kondicijoje. Šone to garaže yra va tokių vaizdų, kas irgi situacijos negelbėja ir nepagreitina. Irgi toks side projektėlis. Tikiuosi per porą dienų pabaigti šitą reikalą. Žodžiu, turim dar čia visokių kupų. Dar turim net va tokį reikalą, mūsų gero bičiulio, tai čia irgi žodžiu reikalų ministerija, mano lempų kibiras legendinis, kuris neapsigaukit, jau čia galima sakyti į pabaigą, nes čia realiai nėra nei vienos veikos lempos, net klausimas ar vieną eitų surinkti iš kažko. Kadangi žiema buvo intensyvi, o po praėjusių poros ar net kelių žiemų mes tikrai visi buvom įpratę, kad nėra taip šalta ir darbai vyksta. Šitas garažas, kuriam aš esu, nėra šildomas, neklauskit kodėl. Buvo prisimta per daug darbų, projektų ir per daug atbinsygai pažiūrėta į situaciją, nes galvom, kad daug daugiau padarysim žiemą, o žiemą nepadarėm nieko. Nu, smulkmenas tik tai. Tai iš esmės dabar garaže turim kalną visokio blogio. Bet žodžiu, turim garaže tokį bardaką, kokio dar nėra buvę. Šiandienos planas yra toks. Turim, žodžiu, pasiruošę šitą motorą įdėti. Tai čia daug nepasakosiu realiai apie šitą mašiną, nemanau, kad čia jums kažkas bus labai įdomus. Nebent įdomus garažo darbai, pakomentuokit, padarysim tada kontentą iš garažo, nes šiaip vengiu tą daryti. Dabar čia tiesiog tokį vidosiką darom, kad maždaug parodyti, kaip vyksta tas pasiruošimas ir kad maždaug žinotumėt, koks yra planas ir kokia situacija, kuo mes šį gyvenam ir kvėpuojam. Tai žodžiu, pasitvarkau dalykus ties šitų kupų, pasiruošiu viską motoro dėjimui, kurį tikriausiai poryt ir krausim, jeigu viskas seksis. Tada eisim iškart ties kupų. Jau šiandien kažkiek padirbėsiu ties kupų, o čia irgi turim nemažai dalykų pasidaryti, kadangi bodis kitas, jį reikia prisimatuoti, prisipjaustyti taip, kaip reikia, visus tvirtinimo taškus susižiūrėti ir tada jį paruošus, paklijavus, pašpakliavus atiduosim mūsų geram bičiuliui Povilui, kad jis jau pradėtų dažyti. Iš esmės nemažai dažymo, vėl keičiasi liveris, vėl mašina bus kitokia ir vėl aš nieko apie tai nesakysiu iš anksto, o parodysiu prieš sezoną. Nu ką, tikriausiai dabar atrodau jau blogiau, bent jau prakaituotas tai tikrai. Kišu pirštus visur, kur nereikia, valandų net nežinau kiek iš tikrųjų. Tai pas mane kaip visada, planai keičiasi tiesiog iš eigos. Kada sakiau, už 2 dienų sukraut motorą, kiek čia tų valandų reiktų pasižiūrėti, 6:30, tai kada čia filmau dar šviesų buvo, nu kokios jaučiu geros 3 valandžiukės, pasikeičiau stabdžių vamzdelius, čia kitas smulkmenas, pasistačiau pagalves, viską pasiruošiau ir sugalvojau, kad reikia dėti tą motorą. Tai viskas, motoras iš esmės yra vietoje su visa dėže. Dabar aišku, čia dar ne pabaiga, čia reikia sužiūrėti visus laidus, pravotkės. To pasekoj prie kupasiko nepadariau nieko, bet manau tas nėra blogai, nes tiesiog pasibaigs šitas, važiuojasi į lauk, susitvarkys visas garažas ir tiesiog bus maloniau dirbti prie kupė. 2 valandžiukas, kas dar manau pabūsiu, arba pusantros pagal nuotaiką. Jaučiu, einu dabar prie body kito jį prisimatuot. Tai čia vėl net nieko neplanuoju, kaip filmuosiu, nes šiaip turiu pasiėmę šių visokių gadgetų nesąmonių, nes by the way, dabar filmuoju su GoPro. Turiu čia visokių krūtinės ant galvos dalykų, kad žodžiu first view būtų apskritai visų darbų. Jaučiu užknisau, bet šai, rimtai, parašykit komentarą, ar tokių dalykų reikia, ar jie yra įdomus, nes mane asmeniškai čia filmuoti, tai taip, nu, nepabijokim to žodžio užknisą, nes, ta prasme, dirbi, pamirštai, vėl tikim tą kamerą. Tai jeigu jums įdomu, aš tikrai pasitengsiu daugiau to pūst kontento apie remontus, o ką, mes toliau darbus. Nu ką, dar geras pusvalandukas, gal kiek daugiau ir turim tokį vaizdą.
Tai iš esmės čia dabar viskas tik primatavimui, jokie tarpai nieks nevesta, pasižiūrėti kaip atrodo, prisisukom, prisižiūrėjom, kur reiktų pripjauti. Daugiausia žaidimo buvo ties šitom vietom, kadangi matyt prieš tai buvo čia polikarbonato stiklai ir išpjauta daugiau, tai pas mane toks variantas netiko. Toliau kovosim su pitucha, tiksliau jau čia nieko nedarysim ir klausysimės patyčią, žodžiu, visą sezoną. Slengsti irgi buvau prisimetęs, tai ten porą kampukų nesueina, bet čia jau žinau pagal praeitų metų scenarijų, kad klasika. Ir lieka tiesiog sužiūrėti visus kilimus, viską susiklijuoti. Dabar svarbiausia dalis susižiūrėti patį fitmentą, kad visur viskas sueitų, su durim, su žodžiu langais, ratais, visas galas. Ir tada aš jau galiu nusiklijuoti lipdukus, klijuotis patį body kitą, jį lengvai prasišpakliuoju, sušveičiu ir galiu atiduoti Povilui dažyti. Ir tada eisim prie priekio, nes realiai manau galas tims daugiausia laiko, dar lieka galinis buferis, lieka dar lempas įsidėti į galą, tam, kad matyčiau, ar tikrai viskas sueina, o lempų neturiu, tai dar reikės ieškotis. Grubiai lieka 4 savaitės paruošt mašiną, kiek maždaug reikalų matot patys. Viskas, varom ir sėtis ir susitinkam rytoj vėl garaže. Ką, vėl garaže, lauke šviečia saulutėje, primena apie ateinantį pavasarį, kas jau truputį džiugina ir labai kelia norą tiesiog važiuoti ir driftuoti ir daryti mašiną. Darbai juda, buvau garažė ir vakar, bet nieko nenufilmavau, nes tiesiog buvau sufokusavęs ties variklio svapu. Šiandien turėtų nusilupinėti visi nereikalingi lipdukai, reiks įsimesti lempas, kaip ir minėjau, kurių neturiu, čia žodžiu viską sužiūrėti. Atvariau neseniai, diena, šviesų, nuotaika gera, tai šiandien tikiuosi nemažai padaryti. Dabar pradžiai pasijungiu muzikos, įsijaučiu ir varau dirbti čia. Prašau, neklauskit, kodėl čia viskas taip mėtosi ir kodėl čia stovi plaktukas. Mechanikai supras. Žodžiu, pasijungiau pravodkę, čia šarom barom, pasistačiau radikus, juda krūta darbai, tai lysiu po mašiną. Reikia susijungti kardanus, lindriukas, ankabas, ten šarom barom smulkmenas visas, kad dugne jau būtų dan ir tiesiog galėčiau aivo kurą pasijungti ir galėčiau ten nebelyst. Po to, kai apsitvarkysiu čia, šoksiu prie kupo, tai atvaryti turi kolega pagelbėti nuvatinėti lipdukus, kol aš prie motoro dirbsiu. Tada jau pabiškai pradėsiu prisipjauti, pasidaryti formą sklijavimui. Tiek žinių, kiemami darbus, ne čia kažnekėt. Nu ką, aš vėl pasičiupau ranką kamerą, kas reiškia, kad kažką vėl bereikalingai ir daug šnekėsiu. O dabar nusilupo lipdukai nuo sparnų, kuriuos taip sunkiai čia klijavom dar prieš mažiau negu metus. Tai va, žodžiu, kame esmė. Šitas sparnas nėra nieko jam labai baisaus. Šitas laivas dažysis, tai nepagalvokit, kad aš esalas. Yra va tokių pabraukimų. Čia, kai kažkas tai lūžo, kažkada tai nubraukta rato. Čia, nu, va tokių va niuansėlių, kurie šiaip labai daug įtakos nesudaro, bet aš ir reiks juos pataisyti. Su šituo reikia tik pasišveisti ir pašpakliuot, padaryti, kad būtų gražu. Tai jisai kol kas eina palisėt. Tada koks reikalas yra su šito daiktu. Jau matot, kad čia prisukinėjau kažkokį nesąmonę. Tai čia iš esmės irgi tokių visokių kosmetinių dalykų pasitvarkyti, bet šitam ne taip pasisekė ir jisai va prieš tą vietą buvo lūžęs ir buvo ant zateškių sutvarkytas. Va čia pavyzdžiui dar yra toks lūžimas kažkoks. Aš va tai padarau, nesakau nei kad tai yra teisingas būdas, nei kad rekomenduoju daryti, nes ne mano čia sritis, aš darau taip, kaip man atrodo, taip, kaip man gaunasi. Praeitais metais pasitvirtinsiu dabar. Sušveičiu visą šitą plotą, kad kibtų derva. Čia mano baisioji dėžė, dar truputį dasipirkau. Dar sugebėjau epoksido nusipirkti naują, nors pasirodo turėjau net neprasuktą, šaunuolis, prastovės. Tikiuosi tiek daug kliuoti nereiks, tai žodžiu, šitos dėžutės aš labai smarkiai bijau, nes kiekvieną kartą, kai ją atsidarau, tai čia būna, žodžiu, daug darbų. Tai va šito daikto tiesim čia, pabandysiu panaudoti kažką į savo gadžetų pirmą kartą, kurių prisipirkau GoPro-škai laikyti. Įsidėsiu kur nors ant galvos, ant krūtinės, patestuosim, kaip veiks, tai jeigu neįdėjo domas kadro, tai reiškia neveikia. Vis tiek dar čia bus daug klijavimo, ką filmuoti, nežinau, kurios kadrus domas sudės. Paspauskit subscribe, laiką, pakomentuokit. Svarbiausia, tai pakomentuokit, ar toks turinys patinka, ar norit kitokio. Akcentuoju labai daug, nes neparašot. Vėl pasikartosiu, tikslas yra tas, kad jums tas turinys būtų įdomus, nes kitu atveju gaunasi, kad aš tiesiog kaip idiotas šneku vienas garažiai kamerą. Tai jau čia šizofrenijos kažkokie požymiai. Nebeatsimenu šitų proporcijų iš tikrųjų. Dabar man iš karto stresas. Čia yra Pauliaus laboratorija, tyrimų centras. Gerai, pagal mano profesionalią akį įsimaišė čia viskas. Jau net matau, kaip žiūri kažkas, kad šitą darbą daryti moka ir galvoja, eina jis, pyp. Dedam audinalicą, puikšt. Dar čia blemba. Darydamas šitą darbą ir tų pačių žiūrėdamas, kur GoPro, tai
Prisidarysiu cirkų, kaip priklauso. Šiaip gal čia visai dar nieko ar gaunas, čia nereikia nusimint. Jo, tai va, nežinau, kiek čia 15-20 minučių maždaug bendrai su pasiruošimu ir 2 sluoksnius uždėti. Tai šiaip gal reikėtų 3 dėti, dar reikės biškai pasidomėti. Kai jūs matys šitą video, jūs tikriausiai jau man nebepatarsit, bet vis tiek galite pasakyti, nes turiu va keletą klausimų, jei kas nors dirba. Žodžiu, pas mane rezultatas dabar gaunasi to. Tai iš esmės čia aš gal visko padarau per daug, bet viskas lygu, atrodo, kad prisiklijuos. Duosim išžiūti ir tada pažiūrėsim, ar čia kažkas tai laikosi ar nesilaiko. Pavariau biškį epoksido ir iš kitos pusės, tai tikiuosi ties tą siūlę. Jo, burbulų šiaip atrodo nėra priglaudė, tai turėtų būti kaip ir gerai. Ir jau tokius va tipo šepetėlis pas mane gaunasi vienkartinis. Aš jį panaudoju ir palieku su epoksidė sustinti ir išmetu. Tai perku tiesiog pigiausius, tai ir jeigu žinot kažkokių trikšotų, kaip išsaugot, tai let me know. Tiesiog žinosiu ateitį. Tai žodžiu, testas padarytas, viena detalė suklijuota, paliksim ją sustengti, pažiūrėsim kokybę, nes čia lūžis buvo toks gana ilgas, tai matysis, ar laikosi ar nesilaiko. Bandyk! Gana. Ne. Tai jau atrodo jau taip arti, bet tų pačių ir taip toli. Neužtenka srovės, tai laidukai. Ir žiūrėsim, kas čia bus. Nu, bandyk spragint. Gesink! Gerai, žodžiu, užsikūrė, reiškia viskas veikia. Ten, kur dūmai pakilo, tai pakilo nuo turbos, nes nėra išmetimo, dirba gražiai. Tai realiai dabar sužiūrėsim, ar kažkokių pralaidumų neatsirado, surinksiu išmetimą, pakrausim akumą ir viskas, nusivarinam dalykus, varam tas draivą. Tai va. Aš negaliu nesigengtis į nenormalus. Nu ką, dar viena diena garaže. Dabar realiai nieko nefilmavau, kas liečia darbus garaže apie savaitę. Šiandien yra kovo 15, sekmadienis. Saulutė laukia šviečia, gazuoti kviečia, gazuoti dar nėra kuo. Paupdeitinsiu šiaip ties kuo dabar dirbam, ką filmuoju ir ko nefilmuoju, kodėl, nes kadangi bardakas garaže, bardakas su planais, o skubėti reikia... Žiauriai reikia skubėti iš tikro, nes iki balandžio 1, kaip ir minėjau, noriu padaryti automobilį. Jau jis turi būti nudažytas, suklijuotas, kad galėtumėm padaryti mašinos revealą. Iki to dar yra ką veikti, o turim grubiai pusę mėnesio jau praėjusio. Jau net ir ant manęs tikriausiai matosi, kad pavargęs. Tempas didelis, ne viską spėju, bet bandom padaryti tai, ką galim geriausiai. Bandau pušint ir tiesiog spėti. Garaže dar didesnis bardakas, ties kažkuo biškį stringam, ties kažkuo pajudam, tai žodžiu. Greitai apie tai, kas vyksta. Tai va, mano aparatas vėl yra nuardytas. Čia likusios detalės. Jau turiu suklijuotus priekinius sparnus. Turiu suklijuotą galinį buferį. Priekinį buferį nuvežiau žmogui, kad sulituotų. Turiu suklijuotus abu slenksčius. Duris aš turiu paruošęs, nes durys dar keisis. Likę suklijuoti galinius ketvirčius ir galinę juostą. Beje, bagažinę irgi suklijavau. Tai gaunasi, kad šiandien ir yra toks planas susiklijuoti ketvirčius, susiklijuoti juostą. Ir tada tikriausiai rytoj arba poryt, pirmadienį, antradienį nebandysiu, o darysiu, surinksiu jau galą, uždėsiu slenksčius. Iš esmės man reikia slenksčius, ketvirčius, bagažinę ir galinę juostą ir galinį buferį. Susivest, pažiūrėti iš karto, kur bus tvirtinimai, įsigręžti skylės, viską pasiruošti ir užsidaryti nereikalingas. Ir tada viską atiduosiu Povilui, kad jisai viską sušpakliuotų, sušveistų ir nudažytų. O per tą laiką aš pabaiginėsiu šitą dalyką, ties kuriuo viskas biškai sustojo, nes tiesiog reikia keisti planus. Dar turiu kalną trūkstamų detalių, kurias reikia gauti. Ratų reikia dar nusipirkti, nes viskas daugiau praeitais metais, tai žodžiu. Stresiukas, bet ir praeitais metais tai buvo, tai stengiausi per daug nepanikuoti, realiai nepadės šią paniką, tiesiog dirbam. Aišku, nenobodžiaujam tam, kad biški būtų motivacijos, padarom ir kažkokių nesąmonių. Tai kaip matėt, čia biški buvo atvažiavę draugai su motociklai sezoną atidarinėjo, tai biški palakstė, parodė, faina vis tiek pamatyti, ne mano tema, su motais neužsiimu, bet tikrai faina iš šono pažiūrėti. Ir prie to pačio va dabar, jeigu domus įmontuos, tai pamatysit, kokią nesąmonę užsiimėm, sugalvojom tiesiog ne mano mintis, draugo, sugalvojo padaryti va tokią nesąmonę.
smagu, tokia įdomi idėja, nežinau, nesu matęs, kad kažkas tą darytų, įdomus jausmas sėdėti mašinoje, kai tau ant stogo mocas daro burnautą. Jo, užsiimam visokiam nesąmonėm tam, kad biškiai pasimotyvuot, praskaidrint nuotaiką. Karoči. Žodžiu. Aš net nežinau jau kuriais kampais filmuot, kad nesimatytų išmėtytų įrankių ir visokių nesąmonių, šiukšlių. Tai va, šitas buferis, tai ta prasme, jau aš jį prieš sezoną buvau padaręs iš 2 ir dabar čia klijavau per tiek vietų. Mano šiaip taktika, aš jau gal rodęs, yra tokia, kad aš susigaudau kampus, prisiveržiu va tokiam detalytėm, tam, kad iš vidaus galėčiau uždėti epoksido ir audinio ir jisai susiklijuoja. Tai šiaip panašu, kad tvirtai susiklijavo. Tai tikiuosi viskas bus gerai. Taip pat viskas ir vyksta, maždaug biški prie vienos mašinos, biški prie kitos. Va, turim sparnus, tai sparnai jau suklijuoti, tas ir peršpakliuotas. Ir jo, kaip ir sakiau, dabar realiai turiu susiklijuoti likusis detalės, reiškia bus visos detalės suklijuotos. Ir tada aš jau galėsiu visą bodykitą susimest ant mašinos, susivest tarpus, susižiūrėti, kur tvirtinimo taškai ir duoti Povilui. Ir kol Povilas gelbės mane iš tos situacijos ir darys darbus, kurie yra labai svarbus, aš kipsiu dabaigti šitą daiktą. Ir kai jį dabaigsiu, čia jau realiai smulkmenos likę tik tais, tai jį išvarysim ir aš tada per tą laiką sutvarkysiu visą garažą, tam, kad čia vėl būtų miela malonu, susirūšiuosim padangas, susižiūrėsim detalės, ką turim zipo, ką reikia susipirkti ir turėsim tvarką, tada bus maloniau dirbti. Tai tikriausiai dabar irgi, kaip klijuosiu ketvirčius, tai nefilmuosiu, nes tiesiog ten daryti kažkokius timelapsus ar kažką, manau, neįdomu. Tai viskas, jo, jungiu muzončiko, kimbu į darbus ir nežinau, ką toliau filmuosim, sustiksim kitam kadre. Tai va, žodžiu, saulutė šviečia, šiaip labai fainas oras, tai atsidaręs garažo vartus dirbu, bet yra toks vėjas labai nemalonus. Nežinau, var matosi, ant vėliavų matosi. Ir girdisi tikriausiai, yra, žodžiu, tas vėjukas, tai dėliojau šitą stiklo audinį, nuputinėja man jį pastoviai, bet nieko, kažkaip sukovau, nes garažį neturiu nei tam vietos, plus mano tokia specifika yra, kad aš naudoju mažiau kietiklio, tam, kad galėčiau ilgiau su juo žaisti, nes nesigauna man šitaip greit visko padaryti, žodžiu. Dar kokie 3 sezonai drift ir jaučiu bus profesionalas šitą vietą. Tikiuosi, kad ne. Tai va, žodžiu, ką turim per vaizdą. Tai va čia taip, tiesiog ant padangų pasidėjęs, maks nesąmoningai. Nu ir viskas. Ir mano principas yra toks, kad aš visada va taip va susisuku, jau rodžiau, man atrodo, prieš tai visur, va, kur man reikia pasigauti kampukus. Tai šitas ketvirtis buvo visai neblogos būsenos. Čia jau matau, nuo vėjo atsilupinėję, tai dar eisiu patušuot biškį. Nes va ką tik tai pabaigiau, čia į tą kampą visur įleista. Dar dabar gal net matau, kad nepakankamai. Dar eisiu, čia praeisiu, gali būti, kad dar sluoksnių dėsiu, dabar čia 2 sluoksniai visur. Ant buferio pasitvirtino gana tvirtai. Per daug nenoriu irgi priklijuoti, kad paskui netaip lengvai nelūžtų. Bet žodžiu, šitam ketvirtį mažai. Va šitas pats kampas. Šitas kampukas, tas kampukas, nu ir va čia kažkur yra trūkimas prie lempos, bet jis net nėra lūžęs, tiesiog kad lengviau užpakliuotųsi. Tai va tokį padarėm bairį. O prie šito buvo darbo normaliai. Realiai visa va šita pusė kaip ir pusė velnio. Čia visa arka yra, va matosi per va čia lūžimas, per va čia va visur lūžimas. Tai visą arką tiesiog prasėjau. Čia šitą kampą, čia va išvis lūžęs per visą šitą tiesiai. Lūžęs va tai va, tai irgi iš kitos pusės susukau, čia matosi varžtai, užsidėjau audinio, viskas lyg ištirpo, susiklijavo atrodo. Kampai ir čia va lempa buvo baisi. Tai va čia blogiausia vieta, nes iš visur lūžė. Čia lūžė, čia lūžė, čia lūžė. Tai buvo sunku pagauti, bet tiesiog turiu čia tokią dar pavinę lempą. Tai va, tai tą pavinę lempą buvau, žodžiu, įsimetęs, atrodo viskas eina, turėtų būti gerai. Dar pasiklijavau kampų šitos juostos, čia klasikėlė, tiesiog, kad geriau paskui laikytųsi. Ir jo, ir viskas, dabar eisiu, dar pračekinsiu, va ten kažkur atsilupinėja, kažką dar patušuosiu biškį, kad geriau priliptų ir paliksiu truputį padžiūt. Iš esmės, tiek kiek planavausi darbo, tai šitas ir buvo šiandien, nes visos kitos detalės, kiek pamenu, yra suklijuotos. Išsitrauksiu dar gal duristas savo kitas, kurias reiks keisti. Dėkas tašelio ir zdarovo. Tai ačiū jums. Tai žodžiu, tipo, viskas, ką žinau. Bodis bus visas suklijuotas, dėsiu ant mašinos. Reikia pasižiūrėti visus tvirtinimus, viską iš karto susižiūrėti, skylutes pasidaryti, kaip priminėjau, kad jau po dažymo nieko nedaryčiau, nes esu pasimokęs, kad kai po dažymo pradedi grįžinėti, prisidarai nesąmonių. Renault mobilis. Ir turim va tokį toks jausmas, kad šiukšlės vežam kažkur išvest. Bet čia yra jau kažkiek pašpakliuota, pašveista, viskas suklijuota, primatuota, atmatuota. Yra niuansų, ne visur tarpai sueina. Nebėra laiko, realiai visiškai nespėjom, net nežinau, tingėčiau čia verkti ir atmazinti, bet visiškai nėra laiko. Vakar irgi sėdėjom iki vėlumos,
dirbom, špakliavomės, klijavomės, dar čia buvo visokių niuansų, apie kuriuos vėliau. Ir jo, nebus taip tokie gražūs tarpai tikriausiai kaip praeitais metais, bet vaizdas nebūtinai bus blogesnis. O turint omeny, kad tą galą vis tiek suleisiu blokus, tai gal kaip ir nereikia panikuoti. Tai žodžiu, Povilas laukia, išgeriam kavos, daramiai paskutinį kartuką šiandien. Ir viskas, uždarom bagažinę ir lekim dirbti. Lygiai po metų tas pats žmogus kadre su špakliuotais buferiais. Mariukas lepiasi nuo kamerų kaip visada. Ir viskas, žodžiu, kipsim į darbus, toks biškį oras vėsokas, bet gal ir gerai, vėjukas yra svarbu nelyja. Vėl turim pasižiūrę kalną detalių, tai dabar ilgai ir nuobodžiai šveisim, špakliuosim, vėl šveisim ir planas gal net šiandien nusigruntuoti, tai paudėtinsim kaip sekasi. Ir viso, ką, kimbam į darbus, ne? Va, mažiau šnekėjo, daugiau dirb, sakė direktorius, tai taip ir darom, karočią, kol kameros iš rankų netimė. Nu ką, procesas, jau ima nuovargis, miego pastoviai mažai, darbų milijonas, atrodo viską spėt susistiguot. Tai va, saulutė jau leidžiasi, bandom spėt gruntuoti visas detalės, dar tikriausiai jeigu rasim jėgų, tai šiandien ir sušveisim, tam, kad rytoj būtų galima nudažyti. Tai neaišku, ar viską spėsim, nes vienas buferis galinis, tas, kuris daugiausiai smūgių gavęs, lieka dar špakliuotis, nes būtumėm nespėję tiesiog šviesių paros metu visko padaryti. Dabar dar Povilas nubėgo grunto dasimaišyti, kompresorius dirba pilnu pajėgumu, detalės iš esmės kaip ir nugruntuotos. Daug dabar visur pažerta, dar lieka durys, bet durys nesigruntuos, iškart dažysis. Turim visokių iš tikro niuansėlių, nes laikas spaudžia, tai net labai idealiai šįkart nedarėm, praeitais metais darėm tikrai gražiau. Nežinau, gal per kamerą nesimatys, bet yra nelygumų, yra kažkokių tai ryškių, yra žodžių skilimų, tai ypač ant galo net nesuku galvos, nes vis tiek jis duš, kaip rodo praktika. Nu ką, sekantį dieną, šiandien nudažysim didžiąją dalį dalių. Nudažysim šiandien ir tada likusis nudažysim antradienį. Tikriausiai Povilas padirbės dar su galiniu buferiu. Ir jo, jau susilaistėm garažo grindis. Karolis nuputinėja dulkės nuo stalažų. Žodžiu, viskas ten kaip ir ready steady. Povilas eina rengtis ir maišytis dažų. Mes sudėliojam viską į vidų, sudėliojam detalės, taip kad ten būtų patogu praeiti. Realiai šiandien dažosi abu ketvirčiai, priekinis buferis, juosta ir bagažinė. Slenkščiai, galinis buferis, sparnai ir durys lieka kitam kartui, tai yra antradieniui. Leveris jau irgi kaip ir ready steady paruoštas. Jeigu gausim iki savaitgalio, tada viskas labai puikiai sudėlioja, savaitgalį surenkam ir klijuojam, tai vėl bemiegis savaitgalis, bet čia klasika. Ir tada planuosimės revealą, kuriam jūs jau tikriausiai buvot, jeigu buvot ir jeigu planavot būt, matydami šitą vidosą, nes nemanau, kad spėsim čia paleisti greitai. O dabar einam ruoštis ir dažyti. Nu ką, turim detalės jau nulakuotas. Vaizdas geras, iš tikrųjų esu nustebęs, nes darėm viską, kaip ir minėjau, gana atmestinai. Aišku, čia va tokių, čia palikau net per daug nesukau galvos, bet esmė, kad ketvirtas tas, kur turėjo būti jau labai baisus, tai iš tikrųjų visai čia pusė realinio. Aišku, čia kaip ir buvo galima tikėtis, matosi tose vietose, kur tiesiog netvarkėm įskilimų, bet čia logiška. Iš tikrųjų turėjo čia matytis daug daugiau visokių niuansėlių, bet žiūrint bendrumoje, viskas susidės ant mašinos, sukliuos liveris ir čia bus ledas šokoladas. Va, kaltininkas viso šito reikmo. Ežiukas rūke. Aš patenkintas, jau man visą laiką, kai pradeda spalva atsiradinėti, tai labai nice. Viskas blizga, jokių patiokų, niekur neapsirašė, tai šiaip labai pasisekė, nes darant dalykus taip, kaip čia darėm ir skubėjom, buvo galima tikėtis visko, bet turim profesionalą, tai viskas, žodžiu, pasidaro. Ir jo, nu tai va, kaip ir sakiau, liko dar krūvelė detalių, faktiškai pusė, gal mažiau nei pusė. Ir viskas. Ir manau, kad jeigu viskas gerai, tai savaitgalį jau rinksim. Tai hello. Dar viena diena ofise, penktadienis, tai nuotaika geresnė. Ką tik turėjau pokalbį su Lietuvos policija apie tai, ką daryti galima ir ko negalima. Tai norėjau tą savo automobilį arba tai, kas iš jo likę, nusitempt ant troso iki plovyklos, kadangi čia yra 500 metrų. Jie man pasakė, kad to daryti negalima, šiuo atveju aš pabūsiu paklusnus. Tai teko išsinuomoti šitą daiktą, pervažiuoti pirmyn atgal per visą Alytų, susimokėti 10 eurų tam, kad nuo čia iki plovyklos pavažiuoti
500 metrų. Tai biški absurdas, bet yra kaip yra. Einu į garažą, kuriu mašiną, pasišildau, užsikraunam, lekiam iki plovyklos, įsiplausim, parodysiu tu į ką. Tai va, kadangi tokią mašiną, tai man pasakė, kad su ja važiuoti negalima. O kaip jūs mano? Reikia išplauti, čia yra visur labai daug purvo viduj. Tai čia dar ne bėda, bet čia užsidėjęs ketvirčiai nebepasieksim, o visą sezoną niks neplauti, atrodo baisiai, tai ir dėl korozijos tos pačios, ir dėl vidinės ramybės. Viskas, kuriam mašiną ir lekim. Čik, čik. Nei vienos klaidos. Jaučiu kaip pėdų dugnu. Labai ėdu dugnu. Ką jis rodo? Ir užuodžiu sankabą. Viskas gerai. Važiuojam. Ja, dar pagalvojau, kad va čia vienas yra labai saugus aspektas. Čia kuro užpilimas, jeigu kas. Tai reikia labai daug nepripilt, nes paskui galimai kuro sistemą pasikeisti. Vse, varom. Labai blogai. Labai blogai. Tai va, po biškį surinkinėjom. Toks čia aišku ir surinkinėjimas, paprastas darbas. Toks vaizdas kol kas. Iškart mašina atrodo, kai nauja. Bagažinė dar visiškai be tvirtinimų. Tik primečiau pažiūrėt. Tai va, galit parašyti komentarą, ar gražu ar ne. Šiaip tai visai gražu, va, taip kaip nėra daug šviesos, nesimato tas vidus, tai atrodo visai agresyviai. Ir šitas ketvirtis čia faktiškai idealiai. Ir viskas, galinio buferio neturiu. Užsimesiu slenkščius, užsimesiu priekinius sparnus ir užsimesiu priekinį buferį. Ir šiandien jaučiu tiek. Pasidėliosim planiorkę, kaip čia rytoj dėl to viso tvarkymosi ir pafilmuosiu. Dar jaučiu, kaip čia atrodo surinkta jinai. Gal reiks pratestuoti, nes vis tiek pažiūrėti, ar bodis laikosi. Matysim. Hilau. Šeštadienis, sekanti diena, dar viena diena ofise. Buvom šiandien pasimatėme pas savo gerus bičiulius, partnerius, palaikytojus, žodžiu, šiaip fainus labai žmonės. Planuojam Grand Reveal automobilio, kuris, kaip žiūrit šį video įrašą, tikriausiai jau yra praėjęs. Tai tie, kas buvot, matėt, galite pakomentuoti, ar patiko. Įdomu šiaip šnekėti į ateitį. Ten užtrukom nemažai, pasidėliojom čia įvairių dalykų, susirinkom reikiamas siuntas. Važiuojam į garažą, kaip ir minėjau, šiandien tvarkysimės. Gavom šiaip ne taip iki garažo, dar sugebėjau važiuodamas ant trikojo nusišaut. Čia kažkas pradeda dirbti, kol kas dviese. Tai pažiūrim, kaip čia dabar viskas atrodo, ar padarysim prieš ir po. Krūva visokio šlamšto, čia jau Karolis biškį aptvarkęs, buvo baisiau. Mašinėlė, čia visokie reikalai, tepalai, blokai, padangos. Žodžiu, reikalų, dulkių kalnas, visur viskas išmėtyta, numėtyta, visur ant žemės šiukšlės, bakeliai. Čia prikrauta, ten visur visko prikrauta. Hado, čia žodžiu visur visokių daiktų, čia viskas išardyta. Motorai, pravokės, bodikitai, dar pravokių, žodžiu, lempų kibiras. Čia iš vis baisu šitas darbastalis. Žodžiu, vaizdas ne kažkoks tai, voratinkliai visokių dulkės. Jungiamės muzikėlės. Varom į šitą, dar gal pažiūrėsim dienos šviesoje, bet jau matau, kad gerai atrodo. Afigienai. Ir viskas, tai aš kažkiek upą parinksiu, šiek pasitvarkysiu, pažiūrėsim, gal kokios mėsos įskepsim, gal kažkas prisijungs padėt. Ir manau, kad per šiandien turėtumėm įveikti bent jau didžiąją daugumą. Mano galva viskas turėtų susitvarkyti, likt tik tais susidėti daiktus į vietas. Gal ir tą spėsim. Tai kimbam į darbus. Išsivarėm, sakyčiau, mašinas, bet ne tik mašinas, visokių transporto priemonių. Tai dabar kiemas atrodo tai va normaliai. Aišku, šitą gražiausiai atrodo. Čia turim įdomų aparatą, kuris irgi kardinaliai pasikeis. Ten turim dar vieną aparatą. Ten du kupai, ten kupas. Tas irgi dviduris, bet ne kupas. Dabar garažas atrodo daug didesnis. Ir ką, va dabar linksminsim. Let's go. Ir dėmesio. Todadadam. Aišku, dabar nieko nesimato. Vėl privarėm čia dalykų. Šitas artimiausių metų išvažiuoja, todėl priekį. Viską, žodžiu, visur kaip ir tvarkingai. Va, vėl hadau. Ir va ten stovi dar du pagalbininkai, kurie pagelbėjo viską. Tai ačiū Ryčkai, ačiū Karoliui. Ir šiandien viskas tikriausiai. Ir viskas, tai žodžiu, su kupu dabar šiuo momentu neturiu per daugiausiai ką daryti. Reikia datvirtinti bodykito detalės, nes nėra visiškai jos dabar ten standžiai sudėliotos.
Davės galtinai tarpus, kiek pavyks. Ir laukiam kitos savaitgalio, klijuosim liverį. Ir dar kitą savaitgalį, kaip ir sakiau, revealas. Planas tvarkai vykdytas. Važiuojam į Kauną, sekmadienis. Šiandien labai daug jėgų iškart važiuoti į garažą nebuvo, tai sugalvojom, kad lekiam pakvepuot padangų dūmais, parinkti truputį motyvacijos, atsigaut. Gal mažum kažkas praveš, o gal net kas duos ir pralėkt. Pažiūrėsim, kas susirinkę per žmonės. Ir pažiūrėsim, ar bus pas ką paprašyti. Ir šiaip pažiūrėsim, kaip šaika važiuoja, ką veikia, ar išlendėjau kažkas įdomesnio iš po žiemos miego. Gal kokį vieną kitą kadriuką nufilmuosim ir gerai praleisim laiką. Va toks kažkoks planas. Ane? Tikrai taip. Eik, tu nufilmavau. Ten net pradūrė, bet pradūrė nelivrė. Bet vadinasi gali pradūrė. Ačiū Dievui, kad nelivrė. Senė, tu čia pažiūrė kaip arti. Eik. Milimetrovkė. Tai va, taip ir gyvenam. Dabar yra jau sutemo, tai tikriausiai apie 8 valandą. Penktadienis, jau net maišau dienas. Tai gaunasi paskutinis savaitgalis iki revealo. Sekantį šeštadienį turim revealą, tai grubiai turim savaitę, bet iš esmės jos neturim. Visa savaitė yra užbukinta, užplanuota ir taip toliau. Tai gaunasi, kad per savaitgalį, šis savaitgalis yra Velykų, ilgasis. Tai realiai iki pirmadienio yra planas padaryti visą šitą ir dar spėti prie Velykų stalo atsisės. Tai ką čia turim? Žodžiu. Eilinį kartą daug visko pavyko padaryti už kadro. Tai turim visą pilną automobilio galą. Dabar vėl labai čia nesiakcentuosim, nes yra tamsu. Aš nebuvau užvažiavęs protestuoti, tai labai didelio skirtumo difo nejaučiu. Reikės dar panalizuoti šitą klausimą. Turiu įsiklojęs liverio baltas dalis, kurių ką tik, kaip matėt, vos Tomo šuo nepadarė antro spausdinimo. Labai skubėjom. Gerai, kad viską pavyko padaryti. Dabar realiai toks pėdsakas per liverį reikštų nespėjimą absoliučiai visame kame. Šiandien planas yra pradėti klijuoti. Įsivaizdavimui čia turim formas, ant kurių formų klijuosis kitos formos, plus rėmėjų lipdukai ir taip toliau. Tai dabar vėlgi viskas yra pilkšvam vaizde, nes kaip ir minėjau, turiu principą neatskleisti pagrindinių detalių iki tol, kol bus revealas. Mes tikriausiai, kad pradėsim nuo to, kad pagal schemą susipjausim lipdukus ir sužymėsim, kurie turi būti. Ir tada mes trijų visiškai nepatyrusių klijuotojų komandą peršnėm, ne per šiandien, per savaitgalį. Gerai, mes esam 3,5 nepatyrusių žmonių komanda, kurie bandysim realizuoti visą šitą reikalą. Dizainą darėm paprastesnį negu praeitais metais, o gavosi taip, kad gavosi sudėtingesnis. Tai čia jau klasika. Labai įdomu, koks bus galutinis vaizdas. Šiaip mašiną buvau įsivaręs po saulės šviesa, tai atrodo tiesiog nerealiai. Pasikeitė kelios detalės. Įdomu šiaip kur Marius, o Marius slepiasi nuo kameros. Pasijungiam muzikėlės, kad smagiau būtų, imam peiliukus, kurių čia paruošiau sočiai. O, tikla. Turiu dizainus, turiu placementą visą, karpamės, žymės, markiruojam ir bandysim kažką įrodyti. Palinkėkit sėkmės. Jūs galite šnekėt, gal Domas išims garsą? Gal, nes svarbiausia pasakyti gal. Aš visą laiką, ką filmavau garaže, tai su Domu daug čia šnekėjau už tuos vidus. Domai išjungta, Domai na. O šitą tai nupjauti. Sveikas Domantai. Domai. Tu mažiau judėti. Šefas neleido. Šalta. Ne, tas kampas. Apie man tarp mano rankų visur. O nuo to kampo pradėsim klijuoti.
Bagažinėje jau kažkokios matosi žymės, kažkas kažką jau žodžiu kaip ir į tą pusę. Šiaip vaizdas bent jau man asmeniškai tai patinka. Tada užklijavo vardo pavardės lipdukus. Vieną lipduką, ne iš tos durys keitėsi. Ačiū Tadai Stašelį. Turim grotelėšį, kurios nelabai matosi. Tai šiandien dar planas pasidaryti stogą. Esmė, kad turim dar apvadus visų šitų detalių. Tai jaučiu bus kiek sudėtingiau. Tai nežinau, šiaip lėtokai viskas juda. Rytoj pajungsim pilnus jų tempus. Su šonais daug darbo, žodžiu, čia šiaip to klijavimo tai tikrai nemažai, bet matau, kad galutinis vaizdas turėtų būti geras. Ką turim? Gali kokį komentarą publikai pasakyti. Ką žinau, iš esmės niekas nepasikeitė dar, nes čia simetrijos stogas, tai gal daugiau kažką prie šono pasakysim. Jo, paskui žodžiu einam nuo lengviausių iki sunkesnių, tai paskui ten daisim iki šonų mašinos, iki kapoto priekinio buferio, tai ten tikrai bus didingiau ypač šonai, nes didelės detalės. Bus ką veikti, jo jau yra apie 4, tai lėtokai šiaip darosi visi šitie dalykai, bet niekur čia ir nepriskubėsim iš tų vietų, bet žodžiu turim iš esmės iki pirmadienio padaryti, o rytoj dar Velykos reikia prie stalo pasidėti. Manau, kad spėsim, visą laiką spėjom. Darbą galim. Pažiūrėt, ką Marius veikia, kol nepabėgo nuo kameros. Marius kviečia jūs į renginį. O, Marius kviečia į renginį. Ką tu? O šito žaislas yra padanga, padaro. Lengviausiai savo nešasi. Tai va, žodžiu, šuniukas žaidžia, mes dirbam ir tiek žinių. Dar viena diena, jau net nežinau kelintą garažę. Šiandien yra sekmadienis Velykos, tai sveikinu visus su Velykom, nors jau šventės praėję, bet vis tiek ir turėjom šiokių tokių problemų dėl pačio spausdinimo, dėl tų linijų dydžio, tai šiandien jau nuotaika geresnė ir dėl to, kad Velykos ir dar dėl to, kad kaip ir išsprendėm problemą. Tai čia gal sakyčiau labiausiai Tomo idėja. Ir dabar turim tokį vaizdą. Ta prasme, net jeigu būčiau nesakęs, kad yra kažkokių problemų, tikriausiai net nepasakytumėt. Vaizdas tikrai gerėja, visiems patinka. Turim Marių, turim Tomą skaudančią galvą. Dabar pirma užduotis tai sutvarkyti jam galvą, kad galėtų dirbti, nes ši pagrindinė viltis. Turim atvažiavusį Povilą, turim kiaušinių, kur eisim tuoj patikrinti, kurios stipresnis. Turim piktą Ciuciką, kuriam viskas blogai. Aner jau. Va tai va. Čia priekiai dar nepabaigta, bet taip daugmaž pasižiūrėjom, nuo čia pasitestavom, kaip atrodys. Čia šonai, matau, irgi išdėlioti, apsitvarkėm biškį šiukšlės. Buvom jau atvažiavę mes prieš tai iš ryto, čia su Tomu dviese padirbėjom. Tada važiavom sėst prie velykinių stalų, kas pas savo šeimas, kas ką. Ir dabar grįžom vėl ir laukia daug dar iš tikrųjų darbo, nes čia šonuose dar laukia sudėtingos detalės ant sparnų ir per visą iš esmės ilgį ant slenkščio. Tai žodžiu yra ką veikti, tvarkom Tomui galvą, mušam kiaušinius ir kimam į darbus. Ką? Dabar kaip priklauso per Velykas, turim visi po kiaušinį, mano toks metalizuotais galais, tai manau laimėsiu. Čia irgi šitas iš visų, net nežinau, čia bronza kokia. Pas mane Pauliaus šeimos darytas, laimėsiu aš. Supratau. Ir turim tokį. Smailais galais vienas muša, tarkim tu dabar mušk ir žiūrim kas. Yra, dabar apverčiat galus. O, gerai, dabar turit po vieną galą, tai mes galim su Marium daryti. O kodėl taip spaudė? Nu, davai. Čytavai, senelio taktika. Žinėt, metalai atkibo, bet atmušiau. Oi, gerą, čia davė man kiaušinį. Tai tu viskas, ne? Out. O, kas pas tai likė? Bukutis likęs? Bukutis. Nu, tai ką, važiuojam. Čia dabar vers. Ai, tai dabar mūsų lemiamas finalas. Tai aš laimėjau, ne? Jo. Su žodžiu metalizuotų kiaušinių laimėjau, nes namuose likau trečias, laimėjau močiutėje, tai dabar visos rankos nuėjo metalų tuo. Polija, nežinau. Buvau šiaip pasiruošęs šitą ginklą. Tarp kojų galvojau, jei kas griebsiuosi. Kiaušais laimėjai pažiūrėsim, kad trasą. O, va tokį šovė. Tai žodžiu, tikėkimės, kad traso irgi taip seksis, kad daužysiu tik tai galą, priekis liks sveikas ir galiausiai būsiu nugalėtojas. Šiaip taip ir gavosi, ne? Labai viskas puikiai. Tai va, smagu ir garažė biški tos velykinės nuotaikos. Tikiuosi ir jums buvo smagios Velykos. O mes toliau, žodžiu, gydom Tomuką ir einam dirbti. Tai labą dieną. Esu atsikėlęs prieš 15 minučių. Dabar yra 3 valanda. Skauda gerklę, užkimęs, pavargęs, neturiu motyvacijos.
Šiaip tai žiauru, nes baigiam vakar darbus apie 7 ryto, nu tai kaip vakar šiandien. Ir ne todėl, kad ten balevojom arba labai smagu buvo. Tiesiog realiai norėjom pabaigti ir labai stengiamės, tai buvom 3, Mariukas lūžo, neužteko energijos ir pilnai šį suprantu. Man asmeniškai klijuojant jau lipdukus ten apie 6-7 ryto tiesiog merkėsi akį. Realiai klijuoju lipduką ir tiesiog kovoju pats su savim, kad neišsijungti tiesiog ten besėdint ar bestovint prie tos mašinos. Tomas tai atlaikė stipriausiai iš tikrųjų, jeigu ne aš, tai Tomas tikriausiai, kad būtų pabaiginėjęs iki 10 ryto, bet man baigėsi jėgos, mašina viena, tai paprašiau jau, kad tiesiog važiuojam. Dabar važiuosiu į garažą ir labai įdomu, ką aš ten rasiu. Biškį įsivažiavom, dabar turim 7:30 jau turim Agnę. Šiandien darbas yra čia baigtas. Tai va toks vaizdelis. Šiaip gautinis vaizdas tenkina, atrodo tikrai gražiai, aišku reikia nuplauti visas dulkes, reikia pamatyti ją ant saulės šviesos ir tada viskas bus aišku. Čia dabar numetėm kaip žodžiu kokį, nežinau, metalo laužą ant ratlankių, tai todėl, nes ratai važiuoja dažytis, o kadangi pas mane yra suboskės išsukimas, tai aš negaliu uždėti 16 ratų ant priekio, o yra čia gal kažkur garažiai 17, bet iš tikrųjų tingiu iškot, o plus 2 dienos ir dedu atgal tuos boltus, tai jau susikroviau juos į mašiną, po poros savaičių su Marium prasikrėsim visą važiuoklę, susižymėsim, suvaržysim varžtus, nes jau radau kelis atsiveržusius, tai susitvarkysim tuos reikalus tiesiog profilaktiškai, pasikeisim variklio alyvą, sutvarkysim nuotėkį prie tepalo lygio matuoklės ir pasikeisim antifrizą į vandenį. Ir tada dar smulkmenos, čia žodžiu stop juosta užsideda, čia šitos juostelės ir stiklas yra skilęs. Tai nežinau, dar domėsiuosi, reiks kreiptis į Lasfą paklaust, ar čia yra mas dalykas, nes šiaip nekeičiau, man tai tikrai netrukdo, jisai nėra matomumo zonoj, net nežinau, ar čia matosi, jis yra toks gana nemažas, bet jisai eina iki šitos vietos. Realiai va, braukiu pirštu, kuris yra skilęs. Nemanau, kad tas kelia kažkokį pavojų saugumui, išvaizdį man asmeniškai irgi nekelia. Reikėjo žodžiu pasidomėti, kas tai net nekeisim, tiesiog komplektas padangų išeina už tą stiklą. Kokia yra situacija. Turim šitą daiktą, kuris yra kažkoks tai čia filtras anglies, vėl nežino, nedrįsau šalint, buvom susiradę schemas. Neatsimenu iš tikro kodėl, bet man atrodo todėl, kad norint tvarkingai padaryti, ten reikėjo gal baką pasileisti, ar gal net eiti iki priekio mašiną, neatsimenu, žodžiu, nesmė. Tai šiaip nėra labai gerai, kad iš čia yra ir nelabai man jis patinka, bet realiai praeitus visus metus iš čia atvažiavo. Yra va, mano žodžiu kuro užpilimas, kuris dabar užkištas skuduriukų. Viena yra problema, kad neturim kaip užpilti kuro. Antra yra problema, kad gali jisai žodžiu posūkio metu išbėgti ir padaryti blogų dalykų, užsidegti ar dar kažką. O kadangi varom šeštadienį biškį parodyti drifto publikai, tai reikia susitvarkyti šitą dalyką iki šeštadienio, tai nežinau, šiaip tai čia viskas yra labai paprasta, tiesiog galima jį prasikišti pro čia, į čia ir į ten kažkur padaryti tvirtinimus ir tiesiog čia turėtumėm kuro užpilimą su gražiu dangteliu, nusimam pagažinę, pilam kurą. Nes praeitais metais ant praeitos bodykito versijos buvau čia padaręs užpilimą, bet jis automatiškai sutvirtina šitą kėbulo dalį ir kai gaunu smūgį per galą, ties čia viskas lūžta. O kita pusė praktika parodė, kad gavusi čia smūgį, jinai per čia gal tik įskyla, žodžiu visas damage'as eina per šitą kampą, kurį tvarkyti yra daug lengviau nei ten, žodžiu, visą bodykitą, tai tiesiog todėl plus sunku ten užpilinėti, apibėga tas bodykitas, lipdukai, vaizdo jokio, žodžiu, va šitą dalyką reikia pasidaryti. Aš manau, kad šitam vidosui gal net ir užteks, nereikės man, žodžiu, vežiotis visur paskui gupuškės, nežinau, jau aš net neatsimenu, kiek čia prifilmavau, bet žinau, kad yra nemažai medžiagos čia nuo tada dar, kai ardžiau, man atrodo, bodykitą ir klievau jo, jau man čia susipainės laikas, bet čia buvo kokios 3 savaitės jaučiu. 3 intensyvios savaitės, ką aš čia filmavau. Tai tikrai buvo sunkios, aukojami savaitgaliai, žodžiu, mažai miego, viskas tam, kad sutaupyti kažkur eurą kitą. Labai didelis ačiū mano komandai, nes irgi be jų čia iš vis apskritai drifto nebūtų. Labai didelis ačiū Mariui, Povilui, Tomui, kurie dabar čia paskutiniu metu labai smarkiai daug dirbo prie mašinos, ačiū Karoliui. Žodžiu, ačiū apskritai visiems draugam, kas palaiko, padeda, žodžiu, visą laiką stengiasi kažką tai pagelbėti. Daug aš dėkoju. Juokėsi čia kažkas sako, pas tave kiekvienas video galas tai yra 1000 padėkų. Bet, tą darau nuoširdžiai, man iš tikrųjų rūpi. Tai labai didelis ačiū Povilui už dažymus, daro milžinišką darbą, kad šitą mašiną atrodytų gražiai. Labai didelis ačiū Rokui, kuris maketuoja dizainus.
padeda irgi viskuo, ko tik paprašysi. Ačiū Tomui, kuris grįžo visam savaitgaliui, tiesiog metė savo reikalus dėl manęs, kad realizuotų šitą automobilį. Ačiū didelis Agniai, kuri rūpinasi visą komunikaciją. Šiais metais padarė didelį darbą, kas liečia partnerius, rėmėjus. Ačiū tiem, kas žiūrit, ačiū komandai, ačiū visiems. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kituose video. Iki pasimatymo.